Chebra, važiuokit atsargiai, jeigu matot, kad sninga ar dar kažką, nu, neliekit. Beje, dėkui labai tie, kas žiūrit, kas spaudžiat laiką. Ką, brangiai, prisipažinsiu, tikrai nelabai turiu ką rodyti. Ir norėjau jums parodyti seną foristų triukiuką, kaip pavažiuoti po priekabą ar pajudėti parkingę, kai yra prisnigę ir ką reikėtų vežioti su savim. Bet, kadangi pas mane atmintis yra superinė, tai aš tikrai neužmiršau nusipirkti to, ko reikia. Ne, užmiršau. Tai va, važiuoju, aišku, pradėjau sekmadienį, taip miegoti negalėjau, tai koks tikslas kankintis, tai važiuoju, pilotas manęs jau lauk ten vietoj, tai pajudėjau 10:30 kažkur sekmadienio vakarą, nuvažiuoju iki vietos, dar gal pasidarysiu pauzę, gal nesidarysiu, žiūrėsiu, bus matyti, nes oro sąlygos tai nekokios yra, lyjo šiandien ir dabar yra minusas, tai slidu. Kaip sakant, geriau anksčiau ir lėčiau, negu vėliau greičiau ir kanale, ne? Tai va, tokie reikaliukai. Ai, tiesa, tai vežu vieną reduktorių į vieną firmą, gal išeis pafilmuoti. Aš manau, kad ten išeis, greičiausiai laukiai iškurdinės, gal viduj nežinau, bet greičiausiai išeis pafilmuoti, kaip iškurdinėja. Tai vėl užslėpsiu kamerą ir bus matyti. Nu, sorry, pamiršau Danijoje ir iškrovimą į pakrovimą, nes buvau nusikalęs, pavargęs ir pamiršau kamerą paimti ir prisiminiau tik tais, kai iškrovė ir kai pakrovė. Tada prisiminiau, kad norėjau ir prižadėjau jums pafilmuoti, bet, nu, yra kaip yra. Tai čia yra nauja firma, dar nesufilmavęs, YouTube'as kanalą dar nevedžiau, kaip sakant, dar nefilmavau. YouTube'as kanalas pas mane yra labai sens, bet tiesiog nefilmavau nieko. Tai va, ir toj firmų nekartą subuvęs, tiesą sakant, labai senai paskutinį kartą buvau, bet nesmė, tai pamėginsim pafilmuoti, pažiūrėsim, kas gausis ir, nu ką, ačiū visiems, kas žiūrit. Iki. Tai va, brangus mano žiūrovai. Ir tie, kurie galvojat, nu dar minutę pavažiuosiu. Chebra, jeigu jautėtės pavargę, būkit malonus ir geri. Sustokit, eikit miegoti, netemkit minučių laiko. Pas mane yra toks dalykas, kad aš negaliu važiuoti, nes avarijai davėna avariją, fūros susikalusios ir kelias yra uždarytas. Tai va, aš negaliu dabar tik vietos. Tai va, tokie stresiukai, o dar planavau išsikraut, eit pasidaryt pauzytę ir išsimegojus vakare pasikraut. Va, tokį man. Jo. Ir vapšė, apskritai visi, chebra, važiuokit atsargiai, jeigu matot, kad sninga ar dar kažką, nu, neliekit kaip akis išdegę. Kaip sakant, greičiau niekur nenuvažiuosit, nebent į kanalą. Nu gerai, kol kas laikykitės, aš irgi pasistengsiu laikytis. Ir greičiausiai pasiliksiu čia darytis pilną pauzę ir kilsiu vėliau. Tai va, tokie reikalai. Yra kaip yra, nieko nepadarysi. Kelias lėkštas. Va, iškart geriau, tik aš nepagražėjau, nesvarbu. Tai va, vakar tokia situacija buvo, kad dėl avarijos buvo uždarytas autobanas ir mes pasikalbėjom su vadybininku ir nusprendėm pasikalbėję, kad aš pasilieku čia darytis pauzę. Tai va, prastovėjom 20 valandų 45 minutės ir dar 15 minučių stovėsiu. Ir kad važiuosim naktį ir šiandien ryte krausimės į Ispaniją ir darysimės pauzę. Ir jau kai pauzė baigsis, tada lieksim link Ispanų. Nes būtų logiškiausia, nes vakar, jeigu būčiau pradėjęs važiuoti, susidaręs kamštis iš po avarijos, tai realiai, nu, jokio tikslo važiuoti, tiesiog tik tais laiką gaiši ir prie nieko gero neprives.
Tai va, nusprendėm optimaliausią, geriausią variantą, kad startuoju šiandien 2 valandą, sakė 3, aš paskaičiavau, kad bus po 2:15 optimaliausias variantas. Ir jo, tokie reikaliukai, nuvažiuojam, išsikraunam, tada 10 kilometriukų, hopt, pasikraunam ir viskas. Tai va. Nu ką, hebrytą atvažiavom, vos neišverčiau barjero. Šiaip negaliu čia filmuoti, visur ženklai žinokit, kad draudžiama ir taip toliau, bet aš vis tiek pamėginsiu atjungti kamerą ir, kaip sakant, nelabai patenkinti čia hebra yra, nes vien dėl manęs turi atvažiuoti. Konkrečius negabaritus. Čia šalia yra vandeniuks va, man po dešinę. Tai iki laivo, iš laivo čia, vienu žodžiu. Ir dažnai čia iškraudavo tiesiog po kranu, vat, kur matot šitą. Bet dabar nežinau, kaip čia bus. Greičiausiai, čia viskas, karočią, užbubinta yra. Aš nesuprantu. Nesuprantu, karočią, ką sako per vidurį duris. O tai čia, blėt, visur, sorry, kad susikeikiu. Čia visur, karočią, yra viskas, karočią, užhujarinta, va, visur prikrauta visko. Tai va. Gale. Tai va, reikės atsidarinėti. Ir viskas, ką, sako, gali atsidarinėti ir taip toliau. Man dar reikia pasižiūrėti, kad stovyčiau maždaug po kranu. Plius minus. Ir все. Tokia ta mano savaitė. Einu darytis valgyti, filmuoti nefilmuosiu, nes greitai tokį ple pasidarysiu ir viskas. Tai va, nėra tikslo filmuoti. Ir tokie reikaliukai. Esu Belgijoje. Ir rytoj biškį duosim gaziuko, tai nežinau, ar Prancūzijai stovėti savaitgalį, ar ką daryti, nežinau, reikės pasišnekėti su šefu. Kaip žinot, va, vakar fignia gavos, nes kelias buvo uždaryts, tai nutarėm, kad naktį startuosiu, tai va čia naktį 2 valandą startavau, nuvažiavau, pim, išsikrovau, pim, pasikrovau, per tapkį ir viskas, labai gerai viskas gavos. Tai va, daugiau nelabai turiu ką rodyti, šiaip turiu vieną vidosiuką, bet reikia padaryti, vis neprisiruošiu ir tikrai padarysiu už tą video. Tai ką, tam kartui tiek. Laikykitės, kaip sakant, ir iki sekančių kartų. Iki. Ai, tiesa, beje, dėkui labai tie, kas žiūrit, kas spaudėt laiką, kas subscribinat. Mačiau, kad pabėgo 5 subscriberiai. Nu, ką padarysi, netiko, nepatiko. Taip jau yra, ne? Niekas juk neverčia pasilikti. Tai va, ačiū visiems ir iki. Dabar jau tikrai iki.